Edgaras tai Edgaras, bet šiandien lyjo Artūro Milaknio tritaškiais. Artūrai, kaip rungtynės? Nepradedam. Keli krita ir viskas. Gerai, geras rungtynės, nu kaip tokios. Sunkiai gal įsibėgėjom, ta energijos šiek tiek trūkumas gal buvo iš pat pradžių ir ne taip galbūt kaip tikėjomės, bet antram kelni viskas susitvarkė ir man šiaip apskritai mano rungtynės užrašyk, ačiū. Tikėk, koks rezultatas, Pauliu? Ne, ar čia ko čia visiems žinot. Pamečiau mintį, viskas susitvarkė ir gynyboje mano visai neblogai, 60 taškų. Manau, kad gan visai solidu, nors iš tikrųjų klaidų ir tų kažko tai netrūko, bet bendrai paėmus, manau, viskas neblogai. Antrame kelinėje 16-0 spurtas, kas ten įvyko, kas leido tai pabėgti? Tai va tas energijos pliūpsnis, manau, kažkaip, kažkur, sakau, nukrito man tų kamuolių, 50-50 kamuoliai laimėjom, kažkur užbėgom į greitą, taškai su bauda, dėjimai, tai sakau, užvedė ir areną, ir visus žaidėjus, ir aikštėje, ir ant suolo, tai tas, va, sakau, tik tai gaila, kad tas įvyko šiek tiek vėliau, ne nuo pat rungtynių pradžios, bet aišku, sakau, galbūt ir keista būtų norėt, kad čia iš karto nuo pirmų sekundžių čia tų emocijos pliūpsnis toksai, reikia kažkiek tai jį patį iššaukti, sukurti, turint tokią areną, tokius fanus, tai vat, manau, tas tikrai prisidėjo, tada su dvigubė energija visi išėjo ir į gynybą, ir polimas pasileido, ir tada tikrai buvo gera ir malon žiūrėti. Šiemet jau trečios rungtynės su Rytu, atrodo, stebinti šono, daugiausiai emocijų, daugiausiai kažkokių konfliktėlių ir panašiai, kaip tavo akimis tas vaizdas? Tai čia gal, sakau, tas šleifas velkasi nuo senų laikų ir sakau, manau, kad, kaip čia sakyti, vis tiek jinai ta priešprieša niekur nedingus, manau, kad žaidėjai keičiasi, žinai, kažkur vyresni išeina, jaunesni ateina, tai ta priešprieša, tikiuosi, kad jinai išliks ir nuo to tik tai įdomiau, sakau, bet dabar daug kam čia atrodo, daug kas kalba, kad gal nebe tie laikai ar dar kažkas, nežinau, aš tai nemanau ir man džiugu, kai va tiek va žiūrovų susirenka LKL rungtynės. Gali tikrai pajusti net ir nuo pat pristatymo, kad panašiai kaip Eurolyga, tai manau tikrai patinka ir žiūrovam ir viskas, tai dar vienas tokios rungtynės buvo gal Prienuose, kai suvažiavo nesuskaičiuojamas kiekis fanų ir buvo tikrai nerealiai įspūdinga žaisti. Tas epizodas su Mareku Blaževičium, už ką ten davei pamokų jaunoliui? Nieko aš ten nedaviau, tiesiog žaidybinis epizodas, sakau, pasikalbėjom į... Nenoriu čia leistis į diskusijas, tiesiog taip gavusi, pamačiau savo komandos draugą ant grindų ir sureagavau, aišku, gal ta reakcija negera buvo ir čia nereikia taip iškart šokti, bet tuo momentu pagautas emocijų taip pasilgiu.